Sveiki, tai šiandien spręsim uždavinį iš šilumos balanso lygties. Tai turim, kad duota 100 gramų glicerolio, kurio temperatūra -5 Celsijaus, sumaišomas su 200 gramų vandens. Nusistovėjus šiluminui pusiausvyrai, mišinio temperatūra tampa 21 Celsius. Kokia buvo pradinė vandens temperatūra? Laikykite, kad šilumos mainai su aplinka nevyksta. Tai turim susirašyti, kas duota ir ką rasti. Susirašom, kad mes turim šitoj pusėj rasti, šitoj pusėj duota. Tai duota 100 gramų glicerolio, tai čia yra masė glicerolio, tai yra 100 gramų. Gramus turime pasversti į pagrindinius vienetus, tai yra į kilogramus, tai 0,1 kg. Taip pat, kadangi čia yra glicerolis, tai mums reiktų užsirašyti jo šiluminę savitąją šilumą. Tai savitoji šiluma glicerolio mums duota lentelėje, tai yra čia. Tai 2400 džiauliai padalinta iš kilogramo kart Celsijaus. Taip ir parašysim, kad savitoji šiluma glicerolio yra 2400 džiaulis padalinta iš kilogramo kart Celsijaus. Gerai. Ir duota mum glicerolio temperatūra, tai yra T1 pažymėsiu, -5 laipsniai Celsijaus. Sumaišoma su 200 gramų vandens. Brauksiu dar, kad temperatūra duota. Tai yra 200 gramų vandens mums duota. Tai analogiškai pasižymim masė vandens, kad tai yra 200 gramų. Tai pasiverčiam į kilogramus, 0,2 kilogramo. Ir tada reikia mums savitosios šilumos vandens, tai reiškia, kiek reikia suteikti šilumos, kad 1 laipsnį pakiltų vandens temperatūra. Tai taip pat į lentelę atkreipiam dėmesį. Turim štai, sakysiu spalvą, turim, kad vanduo yra 4200 džiauliai kilogramų padalinta iš Celsijaus. Tai yra džiaulis padalintas iš kilogramo kart Celsijaus. 4200 džiaulis padalinta iš kilogramo kart Celsijaus. Ir duota, kad jo ir parašyta, kad nusistovėjo šiluminiai pusiausvyrai, tai reiškia nebekinta temperatūra. Mišinio temperatūra tampa 21 laipsnis. Mes pasirašom, kad tai yra T3, nes tai yra galutinė temperatūra. 21 laipsnis. Ir mūsų kokia buvo vandens pradinė temperatūra vandens. Tai jeigu pažymėjom glicerolį T1, o galutinė temperatūra T3, tai T vandens bus T2 žymėsiu. Ir laikykite, kad šilumos mainai su aplinka nevyksta. Šitas yra labai svarbus mums sakinys, nes tai reiškia, kad mes turim izoliuotą sistemą, kurioje galim taikyti savo šilumos balanso lygtį. Tai yra, kad Q1, tai yra šilumos kiekis šilumos mainų sistemoje, kiekis turi būti lygu Q1 plus Q2 turi būti lygu 0. Nes kiek kažkas šilumos atidavė, tiek kitas kūnas turi būti pasiėmęs. Tai šiuo atveju, kadangi matom, kad galutinė temperatūra 21 Celsius, o glicerolio pradinė buvo -5 laipsniai Celsijaus, tai galim daryti prielaidą, kad vandens temperatūra buvo aukštesnė nei glicerolio, nes nusistovėjus temperatūra irgi yra aukštesnė nei glicerolio. Tai mūsų Q1 šiuo atveju, tai reiškia mūsų vanduo atidavė temperatūrą, ne temperatūrą, atsiprašau, šilumos kiekį, tuo tarpu glicerolis jį pasiėmė. Tai galim šilumos balanso lygtį perstatyti, kad tai yra Q1 lygu -Q2.
Ir dabar rašyti vietoj Q1 pasirašyti formulę mūsų žinoma jau iš šilumos kiekio, kad Q yra lygu C M T galutinė minus T pradinė, arba T2 T1 arba delta T. Tai šiuo atveju vietoj Q1 aš rašysiu C glicerolio kart M glicerolio kart galutinė temperatūra mišinio yra T3 minus pradinė temperatūra mūsų kūno, tai yra T1 minus T1. Ir kitoj pusėje gauname vietoj Q2, pasirašysiu, kad C vandens kart M, turi likti šitas minusas čia, jei kas galiu atkliausti, kad nes čia iš Q2, tai CM M vandens kart T, pakeisiu į šoną, kart C vandens kart M vandens kart pradinė galutinė temperatūra vandens buvo T3, o pradinė buvo T2. Tai vat, turim savo šilumos kiekį, šilumos balanso lygtį ir įstatėm visus nežinomuosius arba žinomuosius ir žinom, kad mes ieškom T. Mūsų klausia štai T2. Mūsų klausia T2. Tai mūsų T2 yra štai čia. Ir mums dabar reikia atlikti matematinės operacijas, kad tą T2 išsireikšti. Taigi, paėsiu apačią ir pradėsim išsireiškinėti, kamgi lygu T2. Tai, kad pradėti, pirmą galime atsiskliausti. Tai kadangi T2 yra tik šitoj pusėje nėra T2, nes tai yra tik vandens temperatūros mes ieškom, tai aš galiu atsiskliausti tik vieną pusę, tai yra C kart P kart Mg kart T3 minus T1 išlieka. Ir tada tai yra lygu minus CV MV kart T3 vienas narys, kitas narys turim du minusus, minusas kart minusas duoda pliusą, plus CV MV T2. Taigi aš noriu, kad man liktų tik mūsų vėl T2, o čia yra mano pagrindinis nežinomasis, kurio aš ieškau uždavinėje. Tai aš perkeliu štai šitą narį pirmą į kitą pusę. Tai reiškia, aš iš abiejų pusių atimu savo narį. Tai kitoj pusėje gaunasi CG. Padėsiu gal toliau biškį. Gaunasi CG. Čia. Kart MG. Kart T3 minus T1. Ir plius, nes tai yra, atsiprašau, čia padariau klaidą, čia reikia pridėti. Tai, jeigu pridedu prie abiejų pusių, tai plius, kad išnyktų man šitas narys, CV, MV, T3 ir tai yra lygu CV, MV, T2. Tai persikėlėm narį, kuris neturi T2 ir dabar liko tik narys, kuris turi T2. Tai paskutinė mano matematinė operacija, kad liktų T2, aš abidvi lygties pusės padalinu iš CV ir MV, kad man dingtų šitie du nariai ir liktų tik T2. Tai kas man galų gaunasi? Galų gale man gaunasi
CG kart MG kart T3 minus T1 plus CV MV T3 padalinta iš CV MV ir lygu T2. Čia yra mano galutinė formulė, kad T2 yra lygu CG kart MG kart T3 minus T1 plus CV MV T3 padalinta iš CV MV. Tai ką aš dabar galiu padaryti? Aš galiu pažiūrėti į savo duomenų lentelę, savo strumentą sąlygą ir surašyti vietoj narių, vietoj raidžių, surašyti vertes. Tai matau, kad MG ir CG bus 2400. Tai galiu parašyti, kad CG 2400 džiaulis padalintas iš kilogramo kart Celsius kart MG yra 0,1 kilogramo plus, atsiprašau, gal praleidau skliaustų narį savo, kart T3 šiuo atveju yra 21 laipsnis minus T1, kas yra minus 5 laipsniai Celsijaus. Ir tada plus CV yra 4200 džiauliai iš kilogramo kart Celsijaus. Ir kart MV šiuo atveju yra masė vandens, tai yra 0,2 kg, pažiūrėjus į mūsų duomenų lentelę arba strumentą sąlygą. Ir kart T3, šiuo atveju mūsų yra 21 laipsnis Celsijaus. Ir visą šitą mūsų veiksmą reikia mums padalinti iš CV kart MV. Tai CV yra mūsų 4200 džiauliai iš kilogramo Celsijaus. Ir tai yra padauginus iš MV, tai yra iš 0,2 kg. Taigi turim visą savo veiksmą. Čia yra mūsų T2 veiksmas. Ir įsistačius visą šitą į skaičiuotuvą ir gauname skaičiuotuvų apie 28,4 laipsnius Celsijaus. Ir čia yra mūsų atsakymas, kad vandens pradinė temperatūra T2 yra 28,4 Celsijaus. Taigi, kas čia įvyko mūsų sprendime, tai mes ieškojom šito T2 ir čia radom T2. Čia mūsų atsakymas T2. Taigi, mes pirmą susirašėme, kas duota ir ką rasti. Čia yra mūsų pirmas žingsnis. Antras žingsnis, mes suprantam, kad galim naudoti šilumos balanso lygtį ir ją pasirašome. Tai čia yra mūsų antras žingsnis. Tada atsiminę šilumos kiekio formulę, mes vietojos galim sujungti su šilumos kiekiu ir gauti štai pilną išvedimą. Skeisiu spalvą. Pilną išvedimą tada su matematika atlikus, kaip gauti šilumos
kaip gauti pradinę temperatūrą vandens. Bet labai svarbu yra teisingai susidėlioti, nepamesti minusų, šilumos balanso lygtį teisingai susidėlioti, suprasti, kas kam atiduoda temperatūrą. Ir čia yra trečias jau žingsnis, bet čia yra viduj tik matematika, kuri užtrunka, bet jeigu nuosekliai darom ir nieko nepametam, tai nėra labai sudėtinga. Tai čia yra kaip spręsti uždavinį. 100 gramų glicerolio, kurio temperatūra -5 Celsijaus, sumaišoma su 200 gramų vandens. Nusistovėjus šiluminei pusiausvyrai, mišinio temperatūra tampa 21 Celsijaus. Kai buvo pradinė vandens temperatūra, laikykite, kad šilumos mainai su aplinka nevyksta. Mes nustatėm, kad vandens pradinė temperatūra buvo 28,4 laipsniai Celsijaus.